Labai dažnai mūsų politikai vis dar išnaudoja tą tokio susiskaldimo, supriešinimo kortą, ar ne? Ir tikrai ne vienas iki yra kalbėta apie kažkokias dvi Lietuvas, kurios yra, kur yra, reiškia, žmonės regione kažkur gyvenantis ir koks tai elitas. Ir na, jeigu, tarkim, kalbėti netgi apie šių dienų aktualės, atvažiui, valdančiųjų lyderis išeina ir pareiškia, kad jeigu dabar čia nebus nubalsuota už jų kandidatą ir už partiją, tai grius visa valstybė, bus pirmalaikiai rinkimai. Tai kas čia yra? Vat net ir 15 metų vis tiek ta baimė kažkokia, tai gąsdinimai ir taip toliau. Vienas dalykas, mes galime svarstyti tą konkrečius lyderis ir ką jie pasakė, yra kitas dalykas vis dėlto apibendrintai pažiūrėti. Jeigu mes šiandien žiūrime iš laiko perspektyvos 15 metų, 30 metų, tai mes jau turim Lietuvą irgi matuot Europos masteliais. Tai nėra nieko unikalaus Lietuvoje, dvi Lietuvos. Dvi Prancūzijos yra dvi Italijos, yra dvi Britanijos, kas tik norėt, ar penkios Vokietijos. Bet politikai tai išnaudoja. Žinoma, tam ir politikai. Čia yra du dalykai, man atrodo, tradicijos dalykas. Va čia galbūt ne tiek tas sovietinas, bet kiek tas, reiškia, pertrūkis mūsų 50 metų, kad mūsų politinė sistema buvo padaryta į, nu, primesta okupacinis režimas, tai ir to politikai nesiugdė. Mm. Ir štai tas pertrukis buvo nutraukta tradicija. Dabar 30 metų jau užaugo nauja karta. Jie įsijungia su savo idėjom. Trūksta dialogo tarp vyresniai, gal ką nors gali šiek tiek pasakyti ar patarti, ar savo klaidas paaiškinti. Arba pripažinti klaidas. Arba pripažinti, teisingai. tai yra tas taip, pats. Taip. Reiškia, mokomės tai iš klaidų. Tai štai to mums turbūt trūksta tos tradicijos, nes jį buvo nutraukta mūsų politinė tradicija ir mūsų, sakysim, galim su pavydu žiūrėti Britanijos parlamentą, su jų netgi įformintomis įvairiomis tradicijomis, ar į kokį didžiųjų valstybių, ne tik ir mažesnės valstybės, tokia Belgija. Mes buvom šiek tiek sužaloti, ta prasme, bet politinė. Bet galim suprantat, jau praėjus šitiek metų, jūs kalbat apie 30 metų nepriklausomybės, 15 metų Europos Sąjungoje, dabar čia ištisai būti vargšai, aukomis ir nuolatos teisintis tuo, kad mes buvom okupuoti. Nu, reikia aukti, prezidentė. Vat kalbam mes apie tokius labai konkrečius atvejus, gąsdinimai kažkokie tai tautos. Tai vat, man atrodo, kad čia vis tiek aš nesuriščiau čia su mūsų ta Europos Sąjunga. Aš galvoju, kad ir galima kalbėti tada apie mūsų politinės kultūros lygį. Mhm. Štai kur išryškėja. 50 metų praktiškai mūsų visų vertybių, kokios jos bebūtų, ar tai meno, mokslo, moralės, ar panašiai, visiškas sunaikinimas, aš jau nekalbu apie politinę, kaip sakant, tą vertybę kaip po tokią, paversta buvo į šipulius. Ir mes dar iki šios dienos, štai čia yra tikroji priežastis, mes dar neįsikrapštom ir tai yra labai geras pavyzdys. Mane šitas pavyzdys, kuris dabar paminėjote, tai yra savotiškas, nu, vos ne politinis šantažas rinkimų metu. Aišku, rinkiminos kompanijos metu galima daug ką panaudoti ir panaudojama, ir tai ne vien tik tai Lietuvoj. Bet yra tam tikros ribos. Ir čia skaitau mūsų tą nelaimingą laikotarpį, kada mes buvom sunaikinti, reiškia, visos tos vertybės, apie kurias aš miniu. Ir tam reikia, aišku, atsigavimui, bet iškelti tokiu momentu ir pradėti gąsdinti, reiškia, vien grinai savo partijos sumetimais prieš pat rinkimus, čia yra irgi sąžiningumo reikalas. Ir galvoju, kad aš skaitau, kad tai yra galbūt tik tai išsprūdęs sakinys, aš bandau teisinti, nors širdyje, tik, kaip sakant, tik tai apgalėstauju, kad toks posakis gali lietuvių visuomenį išmestas prieš pat rinkimus. O čia gal yra prezidentė populizmas tas, apie kurį irgi daug ir visoje Europoje kalbama, Lietuva irgi neišimtis? Nu, tai aš sakau, reiškia, mes nesam išimtis, bet vis tik tai turi būti kažkokia tai branda. Mes padarėm daug didelį progresą per tos metus, augdami visose srityse, ne vien tik tai materialiniai, bet ir dvasiniai, kultūriniai ir panašiai. Ir štai politikos srityje man pasirodo tokiais išsiveržimai, nu tikrai, tiesiog ne tik, kad nustebina, bet skauda girdėti, kad šiuo metu dar mes, kaip sakant, neatsikratėme tų visų praeities mūsų problemų, kurios buvo įkytos sovietų laikais.